Popiežius Pranciškus antradienį audiencijoje priėmė Jungtinės karalystės sosto įpėdinį Velso kunigaikštį Čarlzą, lydimą žmonos Kamilos Kornvalio hercogienės. Princas Čarlzas ketvirtą kartą lankėsi Vatikane, tačiau tai buvo jo pirmas susitikimas su popiežiumi Pranciškumi. Pokalbiuose aptartos įvairios bendro intereso temos. Šventasis tėvas kunigaikščiui padovanojo bronzinę alyvmedžio šakelės skulptūrą. Princas Čarlzas įteikė popiežiui iš Anglijos atsivežtų maisto gaminių, kad jie būtų išdalyti vargšams ir benamiams. Vizitą Vatikane užbaigė Velso kunigaikščio apsilankymas Vatikano slaptuose archyvuose ir Vatikano bibliotekoje, kur su žmona apžiūrinėjo svarbių istorinių dokumentų ekspoziciją.